Amerikos valdžia ar Amerikos lietuviai? Į Amerikos lietuviai čia organizavusi Amerikoje. Kaip jie organizavosi, iš kur jie gaudavo tas pašalpas, į kaip jie atsiūsdavo į Ameriką. Tik mes žinom, kad mes gaudome amerikoniškus lašinius. Tokiuose skardinėse. Tos lašinius čirškindavo ir šardavo, reiškia. Tai jau tada jau prasidėjo į karo mokyklą, pradėjo eiti šitai į karo mokyklą, kaip jums pasakyti, su mokslu vaikai, kurie baigė. 4, 7, 3, 4, 5 klasės, visus jėmė be išimties ir visus siuntė į karo mokyklą. Gal iš Amerikos atsirasdavo ir amerikonų kareivių lietuvių, kur atvykdavo pagelbėti? Kareivių nebuvo. Nemačiau nei vieno kareivio, kad būtų. Tik tai žinau, kad tas kar atskrido su tolio planu ir tas nelaimė atsitika jau tada buvo į Lietuvos valdžią. O kiek tokių moterų savanorių, kaip jūs pati buvote? Tai jau aš jums pasakysiu. Aš buvau, antra buvo kokio tai Zapyškio, ne Zapyškio, kur tai Prirumšiškės savanorė, bet ją nušovė iš karto, kaip jin ėjo perešti kareivį. Paskia, farmacefto, reiškia, žmona. Antra buvo Sidzikauskaitė Šalkauskienė. Reiškia, savanorė irgi. Trečia buvo Tumaitė Jerošikienė. Tai ir visos tos tikros savanorius, kurios buvo, kurios be atlyginimo, kurios įstoja kaip padėti, reiškia. O šitas, kur pirštinės mezgė, viskas, kuris norėjo būti savanoriam, tokias nebuvo. Ir dai tą skaičių jūs pati. Nu, tokias nebuvo. Tik mes trys. Ar keturis. Aš jums sakau, aš, Sidzikauskaitė, Tumaitė Jerošikienė, į tą, kur nušauta buvo. O kitos gailės, ar buvo kitų gailestingų seserų iš viso? Oi, buvo. Buvo jos ir jos dirba karo ligoninį, ir jos nebuvo savanoris. Jos buvo mobilizuotos? No. Nu, kaip jos... vyrai reagavo į jūs moterį kaip savanorę? Kaip vyrai reaguoja. Man sarmata prie jūsų pasakyti. Tik tai tas, kas reikalingas būdavo, kai tik jau koks vyras jau pradeda suktis, tai aš jam niekad kitaip nesadu. Pašol tik čortavo į materį. Tai mano buvo pasakyta, daugiau nieko. Žinot, tos atsimintimas iš rusų dar laikas. Pašol tai iš eiktų po... povelniukį, tai niktoniškai pasakyti. Ar jie dažnai kabinėdavosi? O, nu, aš manau. Kur jūs tarnavote daugiausia? Ar būtų frontuose, ar Kaune daugiausia? Daugiausia aš Japonijai tarnavau antram pėstininkų pulke. Paskiaus, kada buvo tas sukilimas antram pulke. Tai tas jau buvo vėliau. Vėliau. Tai aš perėjau į karo ligoninį. Karo ligoninį aš ištikėjau. Išėjau iš karo ligoninės tada, kadangi vyras buvo ūkio viršininkų karo ligoninį, o aš jai nenorėjau, kad man kiekviena tenai sanitarka ko skaitytųsi. Jeigu jūs buvot antro pėstininkų pulko, tai jūs turbūt turėjo ten būti tose visose svarbiose kovose, kur jie dalyvavo? Ne. Ne? Susiginčiau su Laurinaičiu ir su kitu. Sakau, cholera, siūskit felčerį vyrą, o ne mane į frontą. Aš jį pasakiau jiems taip, kaip aš jums šiandien pasakau. Kur man eiti į išvietę, kaip aš moteris esu, tai aš turiu kareivį imti, kad jis mani dabotų. Ir taip jau sakau, kareivį sakydavo, kada nebuvo išvietės, buvo reikėjo išvietės nugriauti. Tai sakau, ką aš jį turi daryti laukuose. Ni kelnis maukis, ni nieka, jūs kas kitoniškai, o aš kitoniškai. Tai aš perėjau į karo ligonį. Ir tas buvo Kaune? Kaune. Kaip Kaune, kokios buvo nuotaikos? Kaip Kaune, kokios buvo nuotaikos vykstant fronte įvairiom kovom ir ypatingai kaip bolševikai vis arčiau ir arčiau stumėsi prie Kauno? Žinot, kaip jaunas neėmė į galvą. O, kas čia tokio? Šiandien atėjo, rytoj išeis. O ką savanoriai kalbėdavosi vien su kitu laisvalaikiu? O, tai jie visuomet tik tai eisim, mušim, užmušim tą kacapą į daugiau nieką. Išmušim tą rusą. Tai vat buvo jų visas pasikalbėjimas, žinoma, su keiksmais.
Tada nieks nebuvo, tai lietuviškai, jeigu keikėsi, tai didžiausias keismas Rupušė. Tai jau ta delikatinė, labai inteligentiškai pavadyta. Tie savanoriai turėjo didelį neapykantą rusams, ne? Oi, turėjo neapykantą. O ką vokiečiams? Nu, vokiečiam jie daugiau buvo palankesni. Vis viena vokiečiai daug padėjo, kaip savo nenori, į ginklus davė, į viską, į amuniciją atidavė viską. O lenkų atvilgio? A lenkai, tai ką jie tik tai mes, taip sakyti. Tupi lenkas ant kalnelio, žiūri. Atsimina tą dainą. Neišmokau. Aha. O kaip jie eina? Kaip toliau tą dainą? Vienas, du, trys. Ir paskui eisim mušti lenkus. Aš būdavau jam visuomet sakydavo, nemušk, nemušk, dar gali prisėsti bučiuotis. Kokie buvo ryšiai su vokiečiais pačiam miesto, Kauno mieste, juk pradžioje 19 metų faktinai buvo beveik kaip ir dvi valdžios Lietuvoje, ir lietuviška, ir vokiška. Nu, vokiečiai tik tai žinoja, kad lašinių iš kur nors gauti ir išvažiuoti. Aš jums pasakojau, kaip ar ne, kad vokiečiai reiškia gyvena su šito visokiom mergom. Į tos mergas jie važiavo į vokiečiai į Vokietiją, jau kada jau jos visus demobilizavo. Jie namo grįžo. Tai jos davežė iki Rubežiaus, maišos užirtos paliko. Ir tas mergas paliko, o patys nuėjo. Paskiau tas mergas prakanda kaip tai tą maišą. Išlinda vieną, paskiau kitas atrišo. Nu, kur dėsis, eisim į Lietuvą atgal. Kaip buvo suorganizuota sveikatos ministerija ar sveikatos apsauga Lietuvoje tais besikuriančiais metais? Kiek kas galėjo tas padėjo? Visi. Visi studentai, visi, taip sakyt, kas galėjo tas ėjo. Kokios buvo sveikatos problemos Lietuvoje tuo laiko? Aš negaliu pasakyti, kiek galėjo visiems padėjo. Buvo visokie valščiuose, būdavo atidaryti punktai, felčerių būdavo. Kokiam lygoms daugiausia sirgo tie žmonės? O daugiausia sifilitikai buvo į tripernikai. Kariuomeniai ar bendrai? Bendrai turėjo visi. Kaip jūs įstojote į savanorius, ar tuo metu stojo daugiau jūsų draugų, pažįstamų ar šeimos narių? Mano visi broliai savanoriai buvo. Kiek jų buvo? Keturi. Tik vienas advokatas tas reiškia, buvo pasitraukęs su rusais, bet paskiaus, reiškia, kada rusai frontas su vokiečiais pradėjo muštis, jis perėjo pas vokiečius, jau matė, kokie betvarkė yra Rusijoje. Jis grįžo atgal ir jisai įstoja į auto batalioną ir iš ten ėjo studijuoti. Viršininkas buvo, nebeatsimenu jo pavardę, kas ir leidė jiem vakarais eiti lankyti suaugusi gimnazijais, baigė tu jau suaugusi gimnaziją, kadangi jis turėjo 7 klasų, reikia 8 į universitetą. Ar jūsų broliai jau tarnavo kaip karininkai arba kaip kareiviai? Mano brolis buvo tas majoras kaip karininkas, kadangi jisai iš Rusijos jau praparščikų grįžo. Kaip jis... Ar jūs palaikydavot su broliu ryšius, kai vyko įvairios kovos? O Rusijoje, karo ligoninė, o jisai buvo placadjutantų rodus buvo tada. Buvo jis į Gabrienas, du tie placadjutantai. Trečias buvo šitas, jau pavardė, aš jau užmiršau, jisai Los Angeles yra. Tai jau jie buvo placadjutantai. Vėliau, jeigu teko kalbėti su broliu apie kovas ir pačią kariuomenę, kaip jis atsiliepdavo apie savo pergyvenimus tuo laikotarpiu? Jis daugiausiai Rusijoje buvo, paskiausia Lietuvoje kariuomenė. Tai jis buvo šitam 8 pėstininkų pulko. Aš jau nežinau, tik žinau, kad buvo kariuomenė, jau pulkus jau aš maišau.
Tai jis... Šiauliuose buvo bataliono vadu. Aha. Paskiaus buvo jo vadu. Dirba. Kas ką mokėja, tą dirba. Koks pit. Iš dabartinio laiko perspektyvos, kaip jūs žiūrite į tą laikotarpį? Koks jūsų vertinimas būtų to laikotarpio tų savanorių kovos? Dabar? Taip. Kad dabar nėra jūsų savanorių. Iš dabartinės perspektyvos, kaip jūs vertinate tą laikotarpį asmeniškai? Ar jis pakeitė jūsų gyvenimo būdą, ar jūsų charakterį, ar kaip? O, mane nieks nepakeis. Jeigu Dievas pakeis. Aš jau buvau labai bjauri. Jeigu tie, kas mane užkabydavo, tai kad dėdavo, tai nežiūrėdavo. Tu pons ar tu žipons. Tai jūs... Netronį, kaip rusai vadinavo. Ar jūs tokia pasidarėt, bet dirbdamas su kareivis, kur reikėjo prieš juos atsispirti? Nu, žinoma, ponink, kaip kitoniškai bus. Jeigu tešai, reiškia, nusileisiu, tai jau, reiškia, aš ai tau simpatizuoju, arba taip, jau tu ką noriu taip sakyti, kad galbūt kiti mano, kad pabučiavo, tai jau yra laimė. Man ne. Man nereikėjo, aš nenorėjau nematyti, tik tai atsidirbau, paskiau, kada pavargusi pareidavo, kaip guldavo, tai kaip negyva. Kelią porą valandų užtekdavo man mėgoti. Tai jūs susigrūdinote savo profesiją. Ar jūs visą gyvenimą taip ir dirbote šitą visą darbą? Visą gyvenimą aš dirbau, ponį, bet labai sunkiai dirbau. Nemanykit, kad aš čia Amerikoje lengvai dirbau. Aš Amerikoje čia irgi sunkiai dirbau pas vienuolės. Kad jų perkūnas paimtų, tas vienuolės jau aš dabar galbūt nevalnę keikti, bet aš už jas pasimeldžiu ir pakeikiu. Įsivaizduokit savo, kad jos man nedavė, kiek pasdirbau aš Nebraskoj. Ir kiek aš dirbau ligoninį jos patalodžią, reiškia, priskrodimo numirėlių, arba paskiau šito frozen section, žinot, reiškia, taip sakyti, laboratorijoje. Tai jos man sako, a, tau neužtenka 30, reiškia, gauni dolerių į mėnesį, į kambariuką gauni į pavalgiusiasi. Už paskiaus valgį atimė, tai pridėjo 15 dolerių. Tai aš pati turėjau eiti mokėti valgymą. Tai galite įsivaizduoti, į ką aš turėjau dirbti. Paskiaus spjoviau vieną gražią dieną, palikau tas vienuolis ir išėjau į pensiją su 34 doleriais į mėnesį. Kadangi jos man nemokėjo į social security, viskas, per mažai metų išdirbau ir prašau, užtat aš šiandieną esu ubagas, jeigu ne mano vaikai, tai aš neturėčiau ką valgyti. Kalbant apie atsilyginimą, norėčiau paklausti, kaip Lietuvos valstybė atsilygino ar atsitikojo jums kaip savanoriai už tą atliktą darbą? Ponė, atsidėkoja savanoriam visiems, visiems davė žemės. Ir aš gavau žemės, ir mišką gavau, kad rubėsius pasistatyti. Kaip panaudojate tą žemę? Iš pat pradžios buvau išnumavusi. Paskiaus manau, kas ten važiuosi, tos biržų, kur tie pasvalį apskritį, tai aš ai dasipirkau, reiškia. Vyras gavo kaip savanoris, brolis gavo kaip savanoris, atidavė man visai, vėl tai sako, aš nedirbsiu, aš kariuomenį buvau ir būsiu. Kaip man reikės, aš ateisiu duonas tavį paprašyti. O aš tai trys sklypus turėjom, apie 30 hektarų žemės ten, kur generolas Žukauskas turėjo. Žukauskas daugiau, kadangi jisai buvo vadas ir jisai turėjo geresnį vietą. Paskiaus tą reiškia, nupirka Šimėnas toks mokytojas. Ar tas sklypas žemės ir miškas, kiek ten buvo duotas, skaitysi, jau geras gabalas, kad galima iš to išgyventi? Sakykim, tie, kur buvo maža žemė ir visai be žemės, kurie gavo, ar jie galėjo iš to išgyventi? Ponė, kas norėjo dirbti, tas turėjo savo. Pas mūsų savanoris buvo protkus toksai, aklas. Ir žmona jo dirba. Ir jis iš to savanoriškumą, iš to sklypelį gyvena. Pasisėdavo, turėdavo bulvių, burokų, morkų, paskiau šitą grūdų turėdavo, vienu žodžiu karvę turėdavo. Ir taip skursdavo, pakuliu geresnis vietas. Paskiau savanoriai ėjo mokslas, kai mokslas jiems buvo, taip sakyti, veltui.
Nereikėjo mokėti nei už gimnaziją, nei vaikai mokėjo, nei niekai. Aš nieko nemokėjau savo dukteris, pakada, kurios mokinasi. Ir daug savanorių pasinaudojo tą galimybę? O, daug, beveik visi. Tik kiti savanoriai išleidė ant nieko, paėmė, pardavė, gavo tenai 8000 sakai ir pragėrė. Visokių buvo, visokių reikia. Bet tuo pasinaudojimo mokslu daug savanorių... Oi, buvo, labai daug. Labai daug, jiem nereikėjo už universitetą mokėti. Kas atsitiko su dauguma savanorių? Ar jie pasiliko kariuomenėje, ar jie grįžo dirbti žemės, ar jie pasidarė valdžios tarnautojai? Žinot, vieni dirba žemės, kiti ieškoja mieste darbą kokį nors, kiti turėjo profesiją savo kokį nors.